Labas vakaras, tariu Jums ketvirtadienį kovo 9-ąją ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Deklaruojantiems pajamas beveik 2 mėnesiai. Savivaldybių merams siūloma pavesti pirotechnikos priemonių kontrolę. Blogus komentarus apie save skaito Jonavos ekipos trijulė. Nuteistas pinigus iš jonavietės išviliojęs sukčius. Gyventojai jau gali matyti teikimui parengtas savo pajamų mokesčio deklaracijas, kurių pateikimui yra skirti 2 mėnesiai. Kovo 8-ąją Kauno apskrities valstybinė mokesčio inspekcija perkelė duomenis į elektroninio deklaravimo sistemą, trumpiau EDS, ir daugiau nei 2 milijonai 400 tūkstančių gyventojų prisijungė jau gali matyti teikimui parengtas savo pajamų mokesčio deklaracijas. Deklaruoti pajamas ir sumokėti mokesčius kaip ir kasmet reikia iki gegužės 2-osios dienos. Iki šių metų kovo 8-osios daugiau nei 79 tūkstančiai Kauno apskrities gyventojų jau pateikė metinės pajamų deklaracijas. Jonavos rajone deklaracijas pateikė jau daugiau nei 7700 gyventojų. Visos deklaracijos pateiktos savarankiškai elektroniniu būdu. Taip pat apie 2400 Kauno apskrities gyventojų kartu su pajamų deklaracijomis jau pateikė ir gyventojo ar šeimos turto deklaracijas dėl 2022 metais užimtų pareigų, tai yra politikai, valstybės tarnautojai ir kiti. Pajamas deklaruoti privalo gyventojai, kurie pernai vykdė individualią veiklą. Gavo pajamų, nuo kurių būtina sumokėti mokesčius, pavyzdžiui, palūkonos, už būsto nuomą ar užsienyje gautos pajamos. Taip pat pasinaudojo per didelių metinių neapmokestinamuojų pajamų dydžių ir dėl to susidarė mokėtina gyventojų pajamų mokesčio suma. Kasmet dalį pajamas deklaruojančių gyventojų permokėta pajamų mokesčio suma sugrįžta. Dėl įmokų už gyvybės draudimą, išlaidų už studijas, kredito palūkanas, bei tais atvejais jai buvo pritaikytas per mažas metinių neapmokestinamuojų pajamų dydis. Pajamų mokesčio permokos visiems laiku ir teisingai pajamas deklaravusiems gyventojams gražinamos iki Liepos 31-osios. Pernai mokesčių inspekcija permokas gražino 177 tūkstančiams Kauno apskrities gyventojų, o jiems gražinta suma viršijo 50 milijonų eurų. Pažymėtina, jog kaip ir kasmet, permokų gražinimų sąrašai sudaromi atsitiktinė tvarka, neatsižvelgiant į deklaracijos pateikimo datą. Visa informacija apie deklaravimą Valstybinės mokesčių inspekcijos svetainėje adresu vmi.lt. Išsamius gidus, kaip pildyti pajamų deklaraciją, rasite YouTube kanale, kur parengtas ir teminis aktualių seminarų grojaraštis. Naujienos taip pat skelbiamos ir Valstybinės mokesčių inspekcijos socialiniuose tinkluose. Gyventojams norintiems pasikonsultuoti mokesčių klausimais telefonu 1882 nebūtina laukti eilėje. Užsisakius skambutį per mano VMI, konsultantas pats paskambins klientui nurodytų laiku. Taip pat mano VMI identifikavimo telefonu paslaugą pasirinkę gyventojai konsultacijų telefonu sulaukia greičiau, nes sistema automatiškai perkelia skambutį į eilės priekį. Primenama, kad neturint galimybės pajamas deklaruoti savarankiškai per elektroninę deklaravimo sistemą, nebūtina vykti į mokesčio aptarnavimo padalinį, nes ši paslauga teikiama ir telefonu 85-219-177 pajamų deklaravimas paspaudus vienetą. Atkreipiame dėmesį, kad atvykimui į aptarnavimo padalinį būtina iš ankstinė registracija. Pirotechnikos priemonių kontrolę siūloma pavesti savivaldybių merams. Vyriausybė pritarė Vidaus reikalų ministerijos parengtam civilinių pirotechnikos priemonių apyvartos kontrolės įstatymo pakeitimo projektui. Jis papildytas nuostatomis, pagal kurias civilinių pirotechnikos priemonių naudotojai privalės suderinti su meru arba jo įgaliotų savivaldybės administracijos direktoriumi civilinių pirotechnikos priemonių naudojimo vietą ir laiką. Pagal dabar galiojantį civilinių pirotechnikos priemonių apyvartos kontrolės įstatymą, pirotechnikos priemonių naudotojai privalėjo suderinti fejerverkų naudojimo laiką ir vietą su savivaldybės administracijos direktoriumi.
Taip pat įstatymo projekte siūloma įtvirtinti, kad civilinių pirotechnikos priemonių apyvartą pagal kompetenciją kontroliuotų meras arba jo įgaliojimo savivaldybės administracijos direktorius. Pakeitimų projektu siekiama suderinti galiojančio civilinių pirotechnikos priemonių apyvartos kontrolės įstatymo nuostatas su 23 metų balandžio 1-ąją įsigaliosiančia vietos savivaldos įstatymo nauja redakcija. BetSafe LKL TV blogų komentarų rubrikoje šį kartą internetinių portalų komentarų skiltyje surastas žinutės apie save skaitė Jonavos C-Bet trijulė Virginijos ir Edvinus Šeškai bei Vytautas Šulskis. Ant kiek lavonai turėjo žaisti LKL, kad Šulskis taptų MVP? Rašo neaiškinkam 88. Taip, visiška lavonų lyga buvo, dėl to dominavau, aš nežinau, kaip taip įmanoma. Krepšininku tapo per tėvą, influenceriu per žmoną. Pats kažką moka, rašo repoju ir kaifoju. Aš pasiekiau pats, tai esu youtuberis. Tai galit subscribinti mane. Ai ir. Bet Safe LKL nepamirškit irgi. Klebonas 50 eurų šiemet pagailėjo, tai ir komandą tokią tesurinko Virgis. Rašo Kastaneda 92. Man nežinau, klebonai, gal vienintelis buvo personažas ir žmogus, ir Prienuose, pas kurį neprašiau pinigų, tai pas kleboną. Ir manau, kad čia truputį kažkas žmogų įsivėlė klaida kažkokia. Tikrai pas klebonus neprašydavau niekada. Birštono klebonas mums duodavo važiuoti į rungtynės autobusą. Tai jisai kainavo gal ir daugiau, tai reiškiasi, kad čia kažkur teisybės ir kleboną reiškiasi nugrėžėm. Tu šašlaikų ir alaus mėgėjas, bet darbo neliko. Ot ir LK lygis su tokiais Šulskiais. Jeigu rašo jau pavardę, tai galėtų bent jau didžiąją raidę rašyti. O šašlaikai ir alų, nu, ne sezono metu mėgstu, bet šiaip nesu didelis šašlaikų fanas. Edvina, jei agentas paskambina ir pasako, kad yra komanda, kuri ieško žaidėjų šiam 8000, tai dar nėra pasiūlymas tau. Sėdėk šiltai pas tėvuką ant pečiaus ir filmuok savo filmukus. Rašo, nenorėk žaisti PM5. Jeigu šitą informaciją žinai, tai žiūrėjai mano YouTube kanalą, tai esi fanas, giliai širdyje esi mano fanas, aš jaučiu, malonės, man, aš tik pozityvumą siunčiu, ačiū tau, kad žiūri mano video, kad domėsi apie mane, tai... Neišmanėlis visiškas. Šis treneris parodo visą Lietuvos trenerių požiūrį į krepšinį. Tragediją rašo, draugas. Nu, neišmanėlis, viskas tvarkoja. Bet, manau, mes į tą krepšinį labai mylim, o kaip išeina, taip išeina, kaip sakant, laimi. Kai laimi gerai, pralaimi blogas treneris, tai surenkat už tokius biudžetus, surenkat vidutinio lygio žaidėjus, žaidžia tikrai neblogą krepšinį ir žiūrim net 8 vietą, kaip ir pernai Cibetas duoda, kaip sakant, kovą ir Rytui, ir Žalgiriui, tai aš manau, tikrai, Lietuvos treneriai nėra blogi treneriai. Tokį garbingą vardą nešioja su savim, o žaidžia kaip eilinis NKL pacukas. Rašo, buvęs rimtas. Tai va, galėjai ir likti rimtu, o nebuvęs rimtas, nes nesąmonės rašiniai. Neduokit jūs jam daugiau komentuoti, mykia į tą mikrofoną, apie krepšinį iš vis nieko neraukia. Keista, kad per tiek metų iš tėvuko žinių nepasiemi. Rašo, linoleumas. Jo, tėvukas nesidalina su manim krepšinio žiniom, neduoda visiškai, nes bijo, kad aš tapsiu treneriu, tada jį iš posto išversi, tai žinok, jisai man kaip tik klaidinga informacija duoda, todėl aš gal ten primykiau nesąmonį. O šiaip, kai jau komentuot, man sakė LKL'as, kad sako, biški, pamyk ir bus gerai, tai nežinau, čia kritika ne man atrodo. Taip, Virgis geras personažas, bet, nu, tikrai ne treneris. Kabink Šešką užlipsą ant vinės ir žleisk jaunesnę vietelę. Nu, žiūrėkit, aš jau tada paėmiau iš Prienų, kai baigėsi, aš tikrai tos vietelės nesilaikau, o kad personažas, nu tai klausykit, nu, aš galvoju, trenerių yra daug. Suprantat, kartais tu gali būti vidutinis treneris, susirenki visą gerą aplinką, visus padėjėjus gerus ir... Jeigu tu pinigų turi, kodėl ne?
mano kaimynės eina, sako, senais laikais, sako, aš einu 50%, sako, žiūrėt krepšinio, aš 50 žiūriu, kaip tu ten vaikaisi, tuos teisėjus, sako, man ten tas įdomas, tai žmogus įsivaizduokit, krepšinį žiūri ir į teatrą ateina, nu. Labai jūs atsakė. Labas, patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten. Garbaus amžiaus jonavietė apgavęs sukčius nuteistas realia laisvės atėmimo bausme. Kauno apylinkės teismo Jonavos rūmai priėmė apkaltinamąjį nuosprendį byloje, kurioje 17 kartų teistas šiuo metu laisvės atėmimo bausme kalėjime atliekantis AL kaltintas dėl sukčiavimo. Iki teisminį tyrimą atliko Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato, Jonavos rajono policijos komisariato veiklos skyriaus pareigūnai. Bylos duomenėmis 21 metų rugsėjo 1-ąją Pravieniškių pataisos namuose laisvės atėmimo bausmę atliekantis nuteistasis telefoninio pokalbio metu prisistatė policijos pareigūnu ir melagingai įtikino Jonavoje gyvenančią seniorę, kad jos vaikaitis sukėlė eismo įvykį, kurio metu nukentėjo moteris. Telefoninis sukčius nurodė, kad pašnekovė dėl šio įvykio turės atlyginti 5000 eurų žalą, pinigus perduodant pas ją į namus jau atvykstančiam asmeniui. Po pusvalandžio į nukentėjusiosios namus atvykęs kaltinamasis AL iš moters paėmė 1000 eurų ir pasišalino. Tokiu būdu kaltinamasis apgaulė savo ir kitų asmenų naudą įgyjo svetimą turtą. Teismas pritarė valstybinį kaltinamą palaikiusio Kauno apylinkės prokuratūros prokuroro Artūro Bužovo siūlomai bausmei. AL pripažintas kaltu dėl sukčiavimo. Jam paskirta galutinė 1 metų terminuoto laisvės atėmimo bausmė. Teismas taip pat iš nuteistojo AL priteisė nukentėjusiai 1000 eurų turtinės žalos atlyginimą. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis penktadienį. Kovo 10-osios naktį be žymesnių kritulių. Dieną daug kur pasnigs, kai kur pustys. Temperatūra naktį 3-4 šalčio. Dieną nuo 1 iki 2 laipsnių šalčio. Šiandien su jumis atsisveikinu, iki rytojaus. Gero vakaro.